Sveiki, su jumis ir vėl laida Jūs rimtai ir sveikinuosi aš, Kristina Pocytė. Ir su manimi apie tai, kas per šią savaitę įvyko ir Lietuvoje, ir pasaulyje. Pakalbės ir apžvelgs Delfi kelionių ambasatorius, keliautojas, žurnalistas, mano kolega Orijus Gasanovas. Labas, Labas. Orijau. Pagavau tave čia Lietuvoje, toks irgi retesnis įvykis yra iš tikrųjų. Kada vėl išskrendi? Dabar. Supratau. Kaip to su naujienų skaitimu, kai tu vis keliauji, būni užsiemęs ir bandai išvykęs kažkaip dirbti, rengti reportažus, ar spėjai paskaityti, susekti naujienas? Aš tiesiog, kad visada skaitau, nes tikrinu, kas, tikrai laisvą sekundę aš atsirau telefoną ir žiūriu srautą, bet vat, per šitus dalykus, kai pandemija prasidėjo, kai karas prasidėjo, tai supratau, kad užsienį iš tikrųjų atitrunkino informacijos ir kai tik išvykstu kur nors, atrodo, kad karas baigėsi, žiūrėk, nes jeigu kur nors toliesi, nieks ten nekalba kur nors toliau nuo mūsų regiono, apie pandemiją taip pat kur nors nuvyksti, iš šiltą kraštą kokį nors ten visiems dzin, tai seku, bet gal galėčiau daugiau turbūt, nes kažkaip pati trunku, sakau. Šią savaitę Seimas pritarė trims konstitucijos pataisoms, netgi turbūt teko girdėti. Teko apie vieną, tai Facebook'e visi vakar rašė. Dėl to, kad po 10 metų po apkaltos galėtų grįžti, ar ne? Ne apie Paksą rašė visi apie 21 metų amžiaus Seimo nariai, ar galėtų būti. Tai ar galėtų būti, ar ne? Aš galvočiau, kad galėtų, taip. Nes yra tokių Seimo narių, kurie sako, kad 21 metų jaunuoliai labiau rūpi pasilinksminti, gal kažkur ten tai rūpi, bet įsipilti vandens stiklinę, bet tos moteris, kurios draugauja, kuriam yra 50, draugauja su 20 mečiais, galėtų pasakyti, kad 20 metis 20 mečių nelygus. Vieni kalba vaikiškom temom apie vaikiškus dalykus, kiti yra brandus, kaip šeimos vyrai, linkę vat, į kitus visiškai rimtus dalykus. Tai yra žmonių, iš tikrųjų, 16 mečių yra, kurie apie politiką, apie aktualijas visas domisi, be galo daug gilinasi viską. Kurti politiką, įstatymus galvoti ir valdyti šalį, aišku, reikia brandos, reikia patirties gyvenimiškos. Bet pažiūrėjus, kas Seime dabar yra, tai supranti, kad 21 metų išsilavinęs koks nors siekiantis, bakalauro turbūt dar nepasiekęs, žmogus protingas gal geriau būtų negu koks nors durnas 45 metų vyras. Ar moteris? Aš tave pasikviečiau šiandien laidą, nes turėjau pakalbėti apie tai, kas vyksta pas mus Lietuvoje, prasidėjus karui palyginti su to, kas vyksta užsienyje, nes daug keliauji, matai, kas vyksta geriau negu mes čia būdami Lietuvoje. Mes čia Lietuvoje iš tikrųjų turime labai daug įvairių palaikymo Ukrainai būdų. Nuo padėjimo apgyvendinti iki įvairių akcijų, nuo meninių akcijų, iki tokių, kaip žmonės eina su plakatais prie restoranų ir ragina žmonės nesinaudoti tomis paslaugomis ir nepirkti tų prekių. Ar mes čia Lietuvoje esame kažkuo išskirtiniai palyginus su kitomis šalimis, ar daugiau darom, ar galėtum pasakyti, kad na, kur bevažiuoju, visur iš tikrųjų taip pat matosi tas didžiulis palaikymas? Ne, kur nuvažiuoju, visur nėra palaikymo, bet mes kaip kaimyninė šalis darom daug ir mums derėtų taip daryti. Daugiausia, kiek man teko visko matyti ir Lenkijoje, niekur daugiau aš nemačiau visko ukrainiečiam negu kad ten. Ten yra visur. Pradedi važiuoti nuo sienos su Ukraina gilyn į Lenkiją, į Varšuvos pusę, tai žmonių laikančių visokius pagalbos plakatus, ten languose išsikabinusių užrašus, kad mes priimam gyventi, yra be galo daug. Tai Lietuvoje dar palyginus mažiau, bet kad iš viso nėra nieko, tai vat, pavyzdžiui, man Dubajuje pasirodė, kad labai mažai. Nors yra žmonių, kurie man rašė, kad patenais yra kažkokia ukrainiečių bendruomenė, kuri padeda, bet apskritai einant gatve, mieste vaikštant, nežinau, po centrinį Dubajų, tai pasirodė, kad ten absoliučiai to karo nėra ir nieks apie jį nežino. Gal ir žino, bet jį gal kitaip truputėlį vadina, nes žiūrėjau tavo laidą apie Dubajų ir tu ten kalbinai ne tik ukrainiečių, bet ir rusų, kurie ten atvyksta ir bent jau man pasirodė toks įspūdis, kad ten rusai ten bėga, slepiasi nuo savo tėvynės truputėlį ir ieško. Taip, tai yra kelios šalis, tai Turkija, tai Sakartvelas, Emiratai, tai yra tu šalis, kur labai daug rusų suvažiavo slėptis nuo karo padarinių Rusijoje.
Bet tai brangiai kainuoja. Kiek brangiai. Žmonės gali, ar tai čia tada tik elitas gali sau leisti, arba tik labai trumpam gali sau leisti? Būtent tokie, ne tik elitas, bet verslininkėliai, žinai, turi kioską Maskvoje, ponę, ir jinai, vat, vis biznis sustoja, jinai važiuoja slėptis į Dubajų. Kokį kioską Maskvoje reikia turėti, kad tu galėtum sau leisti važiuoti slėptis Maskva į... didelė, ten daug žmonių, daug pinigų. Tu šiaip sutinki ir ukrainiečių nemažai ir pati, sakau, ir tavo socialinius tinklus, ką tu ten rašai ir dalinės įspūdžiais. Koks tavo įspūdis, kai tu su jais bendrauji, ką tu savo, nežinau, lieka tavyje, kokias istorijas ir ką galėtum pasidalinti kokiamas? Tai ukrainiečiai labai skirtingi, žmonės, kai kurie piktinasi, kad, nežinau, ukrainiečiai kažkur važiavo su prabangia mašina. Tai... Aš nelabai suprantu, apie ką tie žmonės galvoja, kurie piktinasi, nes kaip ir Lietuva, kaip ir visos pasaulio šalis yra labai įvairių žmonių. Yra žmonės, kurie gyvena iš minimumo, yra žmonės, kurie turi biznį, vadovauja įmonėms ir taip toliau. Ir jie visi žmonės apskritai, ukrainiečiai, gali būti begliai, karo begliai, bėgantis nuo karo žmonės. Tai Moldovai man labai teko daug matyti pasiturinčių ukrainiečių, žmonių, kurie nenori, kad juos kas nors remtų, jie turi pinigų ir ieško būto, važinėja su gera mašina. Tai yra ir tokių ukrainiečių, bet jie lygiai taip pat yra bėgantis nuo karo žmonės. Aš nežinau, ar dėl to, kad jie turi pinigų, reikia mažiau jų gailėti, ten, nežinau, užjausti ir piktintis jais, nes yra žmonių, kurie piktinasi. Va, kokiam mašinam važinėja ukrainiečiai. Tai, nu taip, taip, jei Lietuvoje tu kiltų karas, tai irgi yra pas mus turtingų žmonių, kurie nepirktų dėl to blogesnės mašinos, nes jie turi gerą mašiną ir jie važiuoja, ta gera mašina bėga nuo karo. Tai sutinku visokių žmonių, sutinku ir labai liūdnų istorijų. Pati turbūt liūdniausia tokia, labiausiai šią įsijaučiau, tai buvo Varšuvoj, viešbutyje. Aš registravausi į kambarį ir tuo metu registravausi tokia vyresnė pora, senukai, ukrainiečiai. Taip sutapo, kad mano kambarys buvo šalia jų kambario ir mes taip, pakilom kartu į antrą aukštą ir aš atsirakinau savo duris, jiems nepavyko atsirakinti, aš atrakinau jiems duris ir tada klausiu, sakau, jūs iš kur, sako, iš Ukrainos, sako, mes bėgam ir jų istorija yra tokia, kad jie mėnesį gyveno be elektros, gyveno tik su dujom namuose, gėrė sniegą, stripdžytą sniegą, langai išdužė, duris išlaužtos buto, jie gyveno tragiškam sąlygom, tai yra du seneliai ir jų anūkas, jie nežino, kur yra anūko tėvai. Ir jie pabėgo iš Ukrainos, kai visas jų miestelis buvo subombarduotas, susprogdintas, jie pabėgo kartu su Rusijos kariuomenė, nes jie, sako, norėdami mes pabėgti, mes turėjome pasakyti Rusam, kad mes esame jų pusėje, esame Putino palaikytojai ir vat, pabėgo per Rusiją, juos išvežė į Rusiją, tada jie iš to kaimelio, kurios nuvežė, pabėgo į Sankt Peterburgą ir iš Sankt Peterburgo į Estiją ir tada jau jie pagaliau galėjo jaustis pabėgę iš nuo savo priešo. Tai jie rusų kariuomenės ir Putino nekenčia, bet apsimesti reikėjo, kad išliktų gyvi. Bet, žinai, Orijau, klausant, kartais, kai tu sutinki tokius žmonės, atrodo, kad tu galėtum atiduoti visą savo atlyginimą, pasakyti savo būto adresą Vilniuje ir tau būtų visiškai negaila ir tu galėtum viską jiem atiduoti. Kyla toks kartais noras, kad atrodo, kad viską atiduočiau ir net nežinau, ar to užtektų, jeigu aš viską atiduočiau, nes tu gal pas draugus dar gali, ne, kažkur būti, o jie dar bėga ir su anuku. Taip, kyla toksai noras ir kai išklausai tokių istorijų, tai tiesiog automatiškai trauki piniginę, jie nieko neprašo, bet tu jau kažką nori duoti jiems. Tai tiems žmonėms irgi traukiau piniginę, daviau ir daviau savo telefono numerį ir po savaitės, po mūsų susitikimo, jie man paskambino iš Čekijos, kad jie gavo butą kažkiam Čekijos kalnų kurorte, ten apsistojo, gaus darbą, prižiūrės ten žirgus, kažką, tai, kažką tokio veiks ir kad jie saugiai sėdi, bet tai va tie žmonės, žiūrėkit, jiems aš atsitiktinai sutiktas kažkoks žmogus viešbutyje, jie jaučiasi, kad jie man yra atsakingi, nes aš jų istorijos išklausiau, aš daviau savo kontaktą, sakiau, kad man praneštų ir jie skambino man būtinai pranešti, kad jie va taip yra ir sakė, kad viskas mums gerai, mums nereikia kol kas jokios pagalbos, nes va čia, kai jiems padėjo, tai... Taip, kaip ypatingai prie sienos, tai žmonės, kai tik pereina sieną, aš buvau du kartus prie Ukrainos sienos šiuo karo etapu, tai ten baisiausia yra. Kaip pamatai, kai pereina žmonės iš visų kuprinę moteriškę, kuri ten ėjo, nežinau, keturias paras, stovėjo eilėje,
Tai va, tai tada, tai aš vis sakau, kad tas istorijas reikia kartoti ir kartoti, nors žmonės jau priprato ir nebetaip galbūt reaguoja visas tas pabėgėlių istorijas, visą tą siaubą, bet aš ir pats kartoju tas istorijas ir visus raginu jas kartoju tam, kad žmonės nepamirštų, koks siaubas vyksta ir kad reikia remti tos žmonės. Šiaip, kai prasidėjo karas, daugelis sakė ir viešai garsiai kalbėjo, kad blogiausia bus tada, kai mes priprasim prie karo. Ir aš jau esu irgi kalbėjęs savo laidose, kad kažkada įvyko tas lūžis ir kažkoks jau ateina tas įpratimas ir tu pasakėjai, kad įprato Lietuva prie karo. Aš tikrai manau, kad jau įprato. Taip. Man atrodo, kad baisiausia bus, kai Lietuvoje prasidės gražus gegužės mėnesio orai. Tai tada ne tai, kad visi bus pripratę prie karo, visi norės eiti į parkus, fotografuoti su sakuro, važiuoti prie žerų ir kris naujienų skaitomumas ir tuo pačiu kris žmonių įsitraukimas į visą tą situaciją. O kai krenta įsitraukimas, tai krenta ir parama. Tai tas baisiausia. Jeigu žmonės... Bet gal bus priešingai, nes jeigu dabar žmonėm ir taip truputėlį liūdnoka, nes už lango lyja, bent jau šitoj Lietuvos daly, kurioje mes esam, nes kiek žinom, tai kitur yra šilta ir vakar taip, kažkas net Palangoje deginosi. Vakar aš buvau Šiauliuose ir buvo super. Taip, taip, šią savaitę žmonės, kai kurie Palangoje deginosi ir aš tokias nuotraukas mačiau ir visiškai jomis tikiu, kad jos yra iš Palangos, bet čia lyja. Bet kai lyja, iš tikrųjų, toks ir liūdnesnis esi, kai šviesa saulė, gal norėsis padėti, gal nereikėtų tą blogą pusę, gal kils sunku. Geriausia dabar, kad visi tie, kas renka paramą Ukrainai, pasiūlytų dabar kažkas prenumeratas, kad žmonėms nereikėtų kas mėnesį pervedinėti, bet kažkokia labai lengvai prieinama prenumerata paspaudi, sutinki, prenumeruoji ir kas mėnesį iš atlyginimo kažkokią sumą pinigų skiri. Tai, manau, būtų geriausias dalykas šiuo laiku. Ir paskui, karas baigsis, atšaukia prenumeratą. Arba ne, nes Ukrainai pagalbos reikės ir būtent tada, kai karas baigsis, tai dar galima truputėlį palikti prenumeratą. Kalbant apie tą paramą ir įdomesnius būdus, keliaudamas arba gal Lietuvoj, gal kur nors pamatyti kokį nors įdomų būdą, kurį padarė lietuviai arba užsieniečiai, kaip ragina aukoti Ukrainai, kur nu, negali praeiti, negali atsisakyti ir negali net pagalvoti, kad šiandien ryte gal jau ir paukoji, vis tiek nori prisidėti. Labiausiai man patiko Londone, pats toks paprasčiausias būdas. Svarbiausia, žinai, kad žmonės, nes kai kurie žmonės yra linkę vargą ten kopijuoti, sąskaitas, pervedinėti, bet ne visi žmonės linkę. Geriausias dalykas, kad Londone yra padarytas gatvėje banko kortelių skaitytuvas, siena tiesiog, ten parašytai sienoje, kad tai yra skirta parama Ukrainai, ir tu eini su savo telefonu, pridėti telefoną, nuskaito nuo kortelės ir tu eini toliau. Tiesiog gatvėje, tai tokių daug senelių tokių stovi ir jos vat, skirtos paramai. Tai man atrodo, čia pats geriausias dalykas, kai žmonės vat, gatvėje įdami, eina pro šalį. Žinai, dar gatvėje, kas yra pastatytų, pavyzdžiui, Vilniuje Pilies gatvėje arba Kaune Laisvės alėjoje, kai tu eini tą gatvę ir tu matai, kad vienas aukoja kitas, tai gėda net praeiti, žinai, jau tada toks socialinis vyksta vieni kitų teismas. Bet čia labai toks technologiškas, o kaip paraginti aukoti tos žmonės, kurie neturi va taip reiti ir paspausti, kažkaip kitaip padaryti, su bažnyčiose, kaip bažnyčios principu rengti paramą, ką daryti? Jo, tai irgi tam pačiam Londone, šiaip Londone labai daug tikrai renkančių paramą, tai mačiau ir chorai va dainuoja, gėdoja, renka kiberus pinigus skirtus Ukrainai, taip. Kalėdinis šiaip reikalas, nes Anglijoje labai dažnai per kalėdų laikotarpį stovi chorai, gėdoja ir renka vaikų visokiom labdaros organizacijom. Tai dabar vyksta tai Ukrainai. Ir dar mačiau kavinukės, ką daro irgi tam pačiam Londone, tai pardavinėja patiekalus. Lietuvoje irgi yra patiekalų, pizzerija yra viena, kuri kepa pizzą, kur visi pinigai skirti bus Ukrainai. Tai Londone yra kepiklėlių, kurios kepa keksiukus, ten Ukrainos spalvų ir taip toliau. Tai tokių daug visokių būdų, bet tai yra gerai, nors kai kurie irgi viešoje erdvėje sako, oi, čia jis reklamuojasi tos kavinės, net jeigu taip kavinės ir reklamuojasi, jeigu jis iš tikrųjų tą paramą skiria žmonėms, kuriems reikia, tai yra labai gerai. Tegul reklamuojasi, ką. Tu kaip sakai, kad jau beveik sėdi lėktuve, tu vėl keliausi, bet čia Europoje arba aplink čia netolimam, sakykime, ne, taip žemėlapio daly. Tu sakai, kad yra šalių, kuriuose atrodo, kad nelabai ten žmonės ir žino, kad kažkas vyksta, nes mes žinom, Lenkija žino, aplinkinės šalis tikrai žino ir tikrai stengiasi padėti, kas gali, o kokios to šalis yra? Europoje gal mažiau tokių šalių, bet pavyzdžiui, buvau praeitą savaitę Graikijoje, Atėnuose. Nu, tai Atėnuose tikrai yra, bet nu, tikrai nepalyginsi su to, kas pas mus vyksta. Man labiausiai nustebino tai Dubajus, kuriame aš buvau savaitę
prasidėjus karui ir tenais, ten kuo puikiausiai rodo rusišką televiziją, ten puikiausiai rusai savo sukurtas naujienas platina ir ten žmonės, bet reikia suprasti, kad Dubajaus gyventojai Ukrainą ir mūsų regioną mato taip pat, kaip mes matome jų regioną. Tai yra taip toli, kaip, pavyzdžiui, vyksta karas Afganistane, tame regione, tai Lietuvoje nebūna taip įsitraukusių žmonių. Būna, kas domisi, skaito, pažiūri. Bet tu ten kalbėjai toje laidoje vieti tenai esančius rusus, ne vietinis Dubajus, bet ten atvykusius, man atrodo, rusus. Ir tuo metu, kai buvo ta dalis rodoma laidoje, tau netgi teko uždėti žodį tiesiog melas raudonom. Taip, nes labai daug rusų jo. Aš kalbinau rusus, ką jie mano apie karą. Ir kai atsakinėjo, jie savo kažkokias demagogijas pasakoja, kur supratau, jeigu neįdėsim to melas, tai kad kai kurie žmonės gal priims už rimtą pinigą, nes reikia pasakyti, kad tai nesąmonė. Nes, pavyzdžiui, moteriškė pasakojo, sako, kodėl jūs išvykot iš Rusijos? Tai man sako, nes ukrainiečiai paleido į mano miestelį bombą. Aš interviu metu aš nepatikrinsiu jokio faktą, nes nu, stoviu aš gatvėje, klausau jos. Aš rimtai sakau, tikrai tai buvo, sakau, kūras, kur praleidau iš to naujieną, nes negali visų naujienų žinoti. Tada grįžau, aš jau kompiuterį įsijungiau, ieškau rusiškai, angliškai ieškau. Nu, nėra tokios informacijos, nėra jokios ukrainiečių bombos paleista į jos įvardintą miestelį. Nėra, nu, kažkokia informacija pasako, aš nežinau, kodėl jie tai daro, bet patys žmonės, civiliai žmonės pasakoja tokias nesąmonės. O kaip tau pačiam reaguoti, nes tu kaip žurnalistas keliaujantis nuo, tu bendrauji šiaip su įvairiom kultūram, bet įprastai tai vis tiek būna tos pozityvesnės naujienos. Na, gerai, būna tų gyvenimiškų istorijų, bet tai vis tiek, tai nėra apie propagandinius dalykus dažniausiai. Dabar tu turi išklausyti ir palinksėti galvą ir gražiai paspausti greičiausiai ranką tam vyrui, kuris pakalbėjo. Galbūt pasakyti, kad galbūt, žinokit, ir netaip yra, bet vis tiek kaip susivaldyti, kaip bendrauti. Nu, su žmonėmis paveiktais propagandos yra labai sudėtinga bendrauti ir su jais diskutuoti yra beveik beprasmiška. Nu, jie yra įsitikinę, kad propagandoje gyvenu aš, o ne jie. Mes, jie žiūri mus kaip mes į juos. Ir kai kurie žmonės yra nuoširdžiai paveikti. Tapasme, ant jų stipriai negali pykti, nes, nu, įsivaizduokit, dabar visos lietuviškos televizijos rodytų, sakytų, kad šitas švarkelis yra, nežinau, geltonas. Visi sakytų, tai visi absoliučiai žmonės sakytų geltonas, nu, tu imtum ir galvotum, kad gal man su galva kažkas negerai, gal tikrai jis geltonas. Tai kai kurie žmonės, kurie va taip nuoširdžiai įtikėję savo propagandą, nu, ant jų aš nepykstu ant jų. Aš suprantu, kad nu, vat, kažkaip liūdna gaila. Bet yra žmonės, kurie akivaizdžiai vat, meluoja patys, tai jie labai nervina ir su jais tada noris ginčytis. Bet, nu, žinai, su rusiais bendravau Dubajui ir ten tokių yra vyrukų ambalų, tokių, kaip atrodo, 90-ųjų Vilniaus brigados nariai, prisikėlė iš numirusių, tai iš tokiais bendrauji ir klausai jų propagandos. Aš negaliu pulti jų mokyti, kad tai yra propaganda ir kad tai yra blogai. Nu, tai aš jų išklausau ir sakau, kad aš visada leidžiu dar kažką gražaus gal pasakyti, sakau, bet vat, jau negaila, kad ten daug moterų išprievartauta. Jis man sako, kad nieko ten išprievartauta. Nu, tai tokiu žodžiu, mes paliekime savo ramybėje. Bet tau teko net galbinti mergaitės dvi, merginas, viena ukrainietė, kita iš Rusijos, kurios yra draugės, kurios nėra paveiktos propagandos. Bet irgi, kurios taip, dvi geriausios draugės, ukrainietė ir Rusija, jos abi supranta situaciją, Rusija puikiai supranta situaciją, puikiai viską pasakoja, kad jos tautybės žmonės Rusijoje yra labai stipriai išplautoms smegenim, labai jų gaila ir taip toliau, taip toliau. Ir aš tą merginą pasikeičiau Instagramais, aš jau turiu Instagramą dabar. Ir prieš, kiek čia, porą savaičių miršta tas Dumos narys. Taip, Žirinovskis, taip. Nu ir nai ką deda, o dieve, nuostabusis Žirinovskis numirė, o dabar jis jam dainuoja Angelai ir Kobzonas. Kobzonas kitas baisus veikėjas Rusijos politikos. Tai, nu, tai tu supranti, kad nėra jinai visai gal normali ta mergina. Baisu. Tu pats esi šiaip ir Rusijai buvęs. Kiek kartų? 3-4. Tu bendravęs esi su vietiniais. Tuo metu
prieš visus šios įvykius, prieš jų pradėtą karą Ukrainoje, matėsi iš karto pabendrausiu vietinis, kad jie yra na, tikrai propagandos paveikti, taip. Dauguma iš jų. Prieš 3 metus Rusijoje, Sankt Peterburge, labai akivaizdžiai daugybėje vietų. Taip, ir buvom kartu ir paskui aš buvau dar, kad aš buvau daugiau kartų, aiškiai. Dar labai aiškiai vietinių daug žmonių man sakė, Pribaltika, mes turim būti kartu. Man taip ir sakė, Baltijos šalis turi būti kartu. Kišiausias atvejis tai buvo Turguje, kur mes buvom irgi kartu. Bobutės, geriančios degtinę, senolės tokios, kuris atrodo, nu, bobutės su skarutėm. Jos geria tą degtinę turgui, man pasirodė labai įdomu, sako, ar galima jūs nufotkinti, sako, galima, aš fotkinu jūs. Ir tada jinai man sako, iš kur tu, sako, iš Lietuvos, jinai sako, o Lietuva, jūs vis tiek būsit mūsų. Tai mane tas tai labiausiai sukrėtė, kur taip nelauktai, jinai man tai pasakė, sako, kam jums to reikia, sako, kodėl jūs to norite. Sako, mes esame viena šalis, vaikeli. Nu, tikrai Rusijos visuomenė yra stipriai praplautom smegenim, didžiulė visuomenės dalis, įvairaus amžiaus, nuo jaunų iki vyresnių, ir tai akivaizdžiai jautėsi labai, labai seniai, tikrai. Bet ir kitose šalise galima rasti įvairių dalykų, jaučiasi tai truputėlį, ar ne, net Lietuvoje keliaujant ir pats keliauju ir po Lietuvą, jauti, kad yra propagandas paveiktų žmonių. Taip, yra irgi. Dažniausiai vyresnio amžiaus žmonės, dažniausiai, aš vadinu sovietiniai tai žmonės, kurie 90-aisiais kartuodavo, kad o, prie Ruso buvo geriau, Landsbergis sugriovė kolūkius, tai dažniausiai tie žmonės būna. Yra šiaip Lietuvoje rūšis žmonių, visose pasaulio šalyse yra žmonės, kurie visą laiką prieš viską eina. Tai yra tie patys žmonės dažniausiai. Jeigu pažiūrėtumėt visus protestus, kurie vyksta prie Seimo, visada tie patys žmonės visada yra viskuo nepatenkinti. Skiepais nepatenkinti, reformom bet kokiom nepatenkinti, naujienomis jokiomis netiki ir tiki savo kažko. Tai yra tiesiog žmonių rūšis, kurie yra sukurti, vat, nesukurti. Bet gal galima tai pakeisti, ar čia mums ko trūksta, kad mes tai galėtume pakeisti oro gero, saulės truputėlį. Bet visose šalyse yra tokių žmonių. Yra. Bet netrodo. Kanadoje, taip. Pavyzdžiui, labai daug tokių žmonių yra. Tokių, kurie nepatenkinti. Taip, nu, Amerikoje yra daugybė keistų, nepatenkintų visko žmonių, kurie netiki nieko, normaliom naujienom netiki, tik kažkokiam nesamoningam naujienom, visai kai įsivaizduoja, kad daug yra užkulisinių dalykų, kad visi čia susimokė. Šita žurnalistė tai nupirkta, nes jis čia kalba. Šitas irgi nupirktas, nes jis kalba va prieš Rusiją. Negerai, jau jį nupirko, Landsberginiai nupirko. Nu, tai ką tu gali tokiam žmogui pasakyti? Nu, neįrodysi, kad nenupirko jokie Landsberginiai. Aš nepažįstu tų Landsberginių. Ir... Bet tikrai, gal čia yra kažkoks oro klimato reikalas, nes Italijoje, kur nors Portugalijoje, tam tokių yra tokių durinių. Kai turistauji, gal žinai, nebendravi su vietiniais žmonėmis, nesigilini jų pasaulėžiūrą, jų politiką, jų visus reikalus, bet kai įsigilini ir įsiklausai, nu, vat, apie ką jie ten kalba, apie ką, apie skiepus, man, tai skiepai parodė labai daug irgi. Parodė, kad yra žmonių visokiausių, keisčiausių. Tai mes šiandien idealizuojam... užkrėsiu, ir ką, ir numirsi, užkrėsiu aš tave. Tai idealizuojam tos šiltus kraštus tik tai, kad saulės mums trūksta, bet taip, iš tikrųjų tai viskas yra taip pat Lietuvoje. Ne, durnų žmonių yra visam pasaulyje, tai aišku. Bet kalbant apie tas naujienas ir apie tos COVID, ką priminėjai, tai ar tu girdėjai, kad nuo gegužės pirmosios greičiausiai nebeliks pas mus? Čia keisčiausias dalykas. Čia keisčiausias dalykas, kad net jeigu tu sergi, nereikės izoliuotis. Tas tik sąmoningas žmogus izoliuosis ir neužkrės kitų. Tai čia keista. Keistokas toks. Aš galvoju, kad džiaugtis visi žmonės paskaitė. Ne, tai džiaugtis galima, aišku, kad nebereikia kaukių, to visko, bet keistokas taip, žinai. O kalbant apie COVID ir apie kelionės... Reikia nepamiršti dėl to, kad ta liga yra mirtina, kad gali nuo jos numirti. Reikia nepamiršti žmonėm. Reikia nepamiršti ir kažkaip priminti, nes šiaip, kai atsipaudoja, žmonės viską pamiršta. Dabar keliaudamas dar kažkur matai truputėlį ribojimų ir kaip reaguoja. Ir mes anksčiau buvom tokie išgriežtesnių truputėlį. O kaip yra dabar? Dabar visiškai Lietuva yra turbūt viena laisviausių, kur vis niekur kaukių nereikia. Tik ten viešuojam transporte, dar kažkur dar reikia, ne? Dar truputėlį reikia. Šiaip reikia gydymo įstaigos, man atrodo. Aš esu toksai dar... Aš kadangi visada esu ant kelionės, po kelionės į kelionę, tai aš labai dažnai būnu dar su kaukė daug kur, nes pirmas dalykas, kai keičiasi klimatą, tai aš dažnai pakoščiu, tai aš bijau vis, aš pastikrinu, bet aš visai galvojau, gal tas mano testas ne iki galo geras, tai aš vaikštau su kaukė dar dažnai. Bet šiaip Lietuva dabar labai atlaisvinus viską, aš buvau Graikijoje ką tik, tai ten,
kai kuriuos restoranus nepateksi be skiepo, pas mus visur eini, niekam nesvarbu, ten tikrina skiepus, kaukės reikalingos irgi daug kur, tai Graikija dar vat griežtai. Anglija tarpu iš vis viskas irgi atlaisinta, metro žmonės, kostis, nargliuojasi, bet baisu, vat ką, kas liko po viso šitos pandemijos, tai tikrai, kad baisu, kai išgirsti kosėjantį žmogų. Tikrai visi traukiasi. O lėktuve? Taip, aš pats, jo, aš pats nesiniai pasigavau kostulį baisu, labai kosėjau ir aš skridau lėktuvu ir man buvo tai baisu, kad tik nepradėčiau kosėti. Nes baisu, kad tie žmonės visi pagalvos, panika prasidės. Kad jau tu atėjai pas mane į laidą, tai vis tiek negaliu nepaklausti, ko nors žmonėms dar labai naudingo apie keliones ir pasinaudoti progą. Kur patartum dabar keliauti, kur dar gal turistai nespėjo visi sugrįžti, kur gražu, bet ramiau ir šilta ir gal netai brangu? Tai turistai visur grįžta, šį vasarą bus, man atrodo, boom visur, visose kurortuose. Jeigu įpirksim bilietų kainas, Krista. Taip, jos brangsta, pat truputėlį tai reikėtų jau dabar apsirūpinti, nes aš girdėjau, kad kelionio agentūros, kai kurios ten jau kas nusipirko anksčiau, atsiunčia papildomą sąskaitą, dasimokėti. Primokėti už kurą, taip. Taip, bet man atrodo, avialinių jos taip nedaro, nes aš turėjau bilietų į priekį, tai jie nepabrango, tai pirkit bilietus į priekį turbūt. Ir kur skristi? Kur? Ar visur bus, sakai, pilna turistų? Ar manau, kad visur turėtų bus pilna turistų. Nebus tokių tuščių ir ramių vietų, kai buvo 2 metus prieš tai. Pernai, aš atsimenu, dar nuvažiuoja į kokį kurortą. Tuščia, ramu ir gera. Tai kažkokio slapto kurorto aš nepasiūlysiu, nes tokio nėra. Nes visi, šiemet kaip ten skaičiau, tas yra keršto turizmas, ne? Kas tai yra? Keršto turizmas, tai kai tu nori, aš nežinau, kam atkeršyti, bet nuvažiuoja ten, kur tu negalėjai ilgai. Žmonės keliauja ten, vat, kur būtinai, kur negalėjo, vat, parodyt, kad vat, dabar aš jau galiu. Tai daugas į Ameriką keliauja, taip, kad, nes Amerika buvo ilgai iš Europos užduotas skristi. Tai. Ir dar svarbus klausimas, keliaujant ir nebūtinai keliaujant, o planuojant apie kainas, pas mus Lietuvoje kainos kyla ir viskas brangsta, visur taip gali, taip viskas pakilti, kaip tu dabar keliauji, ar maždaug matai, kad visam pasaulyje. Graikijoje nebabrango dar, Graikijoje pigiau negu Lietuvoje. Dabar, vat, dabartiniam kainom, tai tikrai pigiau ir tas labai stebina mane, nes restorane pavalgyti Vilniuje dabar brangiau negu Atėnuose kokį nors vaizdingoj vietoj su vaizdu į Akropolį, yra pigiau ten pavalgyti. Tai va, tai iš esmės mes galim galbūt jaustis kai kur kaip šveicarai, kadangi pas save daug mokam, tai visur bus mum pigų, tai čia yra pliusas. Niekada negalėjai pagalvoti, kad Lietuva kada nors dasigyvens tokių laikų, kad tu jaustumėsi kaip iš Šveicarijos, kad visur bus pigiau negu Lietuvoje. Bet iš tikrųjų dabar toks etapas labai keistas. Tai žmonės gali pradėti galvoti niekur patostogauti, o kaip susirasti papildomą darbą. Nes reikės. Aš turiu vat, 4 darbus, reikia 5. Nes norisi kur nors pavalgyti skaniai. Tai aš tau palinkėsiu, kad uždirbtum iš tų 4, kad nereikėtų tau 5 darbo dar ieškotis. Nesutinka, nieks kelt atlyginimą, aš tikrai visų paprašiau nuo širdžiai. Sakau, kil kainas, pakelkit, nieks iš 4 nepakėlė. Tada linkiu susirasti 5 darbą. Ačiū. Ačiū tau, kad atėjai, ačiū tau, kad papasakai, kas vyksta kitur, ne tik pas mus, ir kad ir patarimų vieną kitą dar palikai čia mūsų žiūrovams. Tai čia buvo kartu su mumis Delfi kelionių ambasadorius Orijus Gasanovas. Ačiū tau už pokalbį ir ačiū visiems, kad buvote kartu. Čia buvo laida Jūs rimtai ir sutiksim kitą 5.